Sveiki visi, gerai, puikiai girdžiuos. Tai šiandien mano tikslas bus parduoti jums viziją, kad kapinės gali tapti puikiomis miesto žaliosiomis erdvėmis. Iš esmės kapinės visuomenėje yra labai retai suvokiamos kaip daugiafunkcija erdvė, kurie galėtų vykti visai kitokio pobūdžio funkcijos apart laidojimo. Dažnai senos ir jau nebeveikiančios kapinės galėtų prisidėti prie žaliųjų erdvių tinklo, bei taip pabrėžti jų istorinę, kultūrinę bei memorialinę vertę. Ir turbūt visi žinom, miestai nuolat plečiasi, tankėja ir tokių erdvių greičiausiai mums pradės trūkti. Tai mano siūlymas toks, kad galėtume atsisukti į kapines. Turime daug nebeveikiančių erdvių, kurios būtent tam ir galėtų pasitarnauti. Ir šiuo atveju man labai patinka frazė RIP, rest in peace. Galime šią frazę interpretuoti dvejopai. Arba kaip tylų palinkėjimą mirusiajam, arba kaip aktyvų sprendimą miestui. Iš tikrųjų, ilsėkimės ramybėje. Tad mano tyrimo tikslas ir buvo sukurti kapinių kaip miesto žaliųjų erdvių daugiakriterinio vertinimo metodiką, bei ją pritaikyti Vilniaus miesto savivaldybei. Ir tam atlikti reikėjo gana daug duomenų, tai iš viso naudojau 12 duomenų rinkinių, pradedant nuo elektros inžinerinių tinklų apšvietimo vertinimui iki palydovinių vaizdų augmenijos būklės nustatymui. O atlikta literatūros analizė parodė, kad verta nagrinėti 3 kriterijus bei juos sudarančius 12 rodiklių. Tai kokie tie kriterijai? Pirmasis yra rekreacinis potencialas, tai mėginama išsiaiškinti galimą kapinių patrauklumą ir gyventojų norą apsilankyti tokiose erdvėse. Ir vienas iš tokių rodiklių yra dydis. Tai dydis iš esmės lemia, ar kapinės būtų noris apsilankyti gyventojams, tik kuo kapinės didesnės, tuo didesnis potencialas tapti joms patrauklesnėms. Takai taip pat kapinėse yra labai svarbi infrastruktūra, kadangi gali lemti jų bendrą prieinamumą bei vykdomą veiklą. Patogumai kapinėse irgi taip pat yra labai svarbus. Tarkim, tualetai ar kitokie patogumai gali nulemti ir vykdomą laisvalaikio veiklos tipą. Turizmo potencialas taip pat yra labai svarbu, kadangi kuo daugiau turime istorinę ar kultūrinę vertę liudijančių elementų, tuo kapinės tampa patrauklesnės. Apšvietimas tai irgi turbūt savaime suprantama, kad tamsiojų paros metu tai gali sukurti saugumo jausmą bei žinoma sumažinti vandalizmo tikimybę. Danga kapinėse tai kuo jinai natūralesnė, tuo erdvė tampa žymiai patrauklesnė. Prieinamumas, tai šituo atveju Pasaulinė sveikatos organizacija rekomenduoja, kad 300 metrų spindulių gyventojas turėtų pasiekti bent pusę hektaro dydžio ploto. Tai buvo tai mėginama ir išsiaiškinti, ar kapinės būtų vienintelė prieinama žalioji erdvė gyventojų. Gamtinės būklės kriterijus susideda iš tokių rodiklių kaip augmenijos būklė, tai šituo atveju buvo vertinamas NDVI indeksas, buvo naudojama 4 skirtingų laikotarpių palydoviniai vaizdai, kurie buvo paversti į NDVI. Padėtis gamtinėme karkase taip pat yra labai svarbus rodiklis, kadangi šiuo atveju galime sužinoti, ar kapinės būtų svarbios ekosisteminėme kontekste, ar jos galėtų pasitarnauti ne tik žmogui, bet ir galbūt miesto žaliajam tinklui. Antropogeninio poveikio kriterijus vertino, kokį spaudimą vis dėlto kapinės galėtų patirti. Tai siekiama įvertinti potencialią apkrovą gyventojais, kiek per 5 minutės pėsčiomis gyventojams tektų kvadratinių metrų žaliosios erdvės. Vykimo statusas, turbūt visi suprantam, kad veikiančiose kapinėse, kur vyksta aktyvūs laidojimai, kažkokios rekreacinės veiklos yra sunkiai suderinamos. Turbūt nelabai bėgiosit ir nelabai vaikščiosit su šunimi, jeigu kažkas netoliese laidoja žmogų. Tuomet turime transportų sukeltą triukšmą ir taršą, tai kaip irgi savaime turbūt aišku, norime erdvės, kurioje būtų pakankamai tylu bei švaru. Ir kaip viskas buvo atlikta? Viskas buvo atlikta, žinoma, su programinė įranga Argis Pro. Visi balai buvo sumesti į katilą ir iš viso buvo galima surinkti 54 balus. Tai iš viso išvertintų 48 kapinių daugiausiai surinko Antakalnio Našlaičio bei Vingio karių parko kapinės. Taip po 36 balus. O prašiausiai pasirodė Lentvario kapinės, kurios surinko vos tik 7. Rodiklių pasiskirstimas ir jų vidutinių reikšmės atrodo būtent taip. Tai daugiausiai balų surinko transporto sukeltas triukšmas ir tarša, kas iš esmės pasakoja, kad kapinėse būtų pakankamai tylu, tai vadinasi nelabai trukdo keliai mūsų rekreacijai,
o taip pat augmenijos būklė bei danga buvo labai gerai įvertinta. Mažiausiai balų kapinės surinko patogumo, apšvietimo ir turizmo potencialo sritise, bet aš tai nežiūriu kaip į didelę problemą, kadangi tai yra sutvarkomi dalykai. Minimaliai pritaikytos jos taptų puikiomis žaliosiomis erdvėmis. Didesnio ploto kapinės Vilniuje iš esmės pasižymi labiau išvystytais takais, apšvietimu bei patogumais, o dar daugiau negu didesnės nei 2 hektarų kapinės turi ir didesnį turizmo potencialą. Augmenijos būklė nors ir nežymiai, tačiau geriau įvertinta mažesnėse nei 0,5 hektaro kapinėse. O tai yra labai susijęs su kapinių veikimo statusu, kadangi čia labai puikiai atrodo neveikiančios kapinės, kurios ir yra labai nedidelės. Tai būtent neveikiančiose kapinėse dangos rodiklis yra beveik idealus. Ir tai, žinoma, galima suvokti iš to, kad laikui bėgant neveikiančios kapinės yra apleidžiamos, danga patampa žymiai natūralesnė, dėl ko ir augmenijos būklė kapinėse yra žymiai geresnė. O ryškesni skirtumai pastebimi, kuomet vertinama potencialia apkrova gyventojais. Tuomet neveikiančios kapinės patirtų didesnę apkrovą, na ir žinoma, tai vėlgi yra dėl jų nedidelio dydžio. Na ir dabar perėsiu prie įdomiosios dalies, tai statistikos. Tai kokie buvo duomenys surinkti ir ką jie kalba apie Vilniaus kapines. Tai dauguma Vilniaus kapinių yra mažesnės nei hektaro dydžio, o didžiausios turime Rokantiškių kapines. Tai daugiau nei 36 hektarai. Tai aš kalbu apie Vilniaus miesto savivaldybės teritoriją. O žinoma, netoli Vilniaus, tai Karveliškių turime ir žymiai didesnės kapines. Takai mieste yra labai prastai išvystyta infrastruktūra kapinėse, kadangi nors jų ir randame, tačiau tai nėra labai daug tokių takų, kurie būtų asfaltuoti arba grįsti, tai daugiausiai jų tiesiog paprasčiausiai nėra. Bet tose, kuriuose yra, tai jau yra jų daug. Tai pavyzdžiui, Rokantiškėse yra daugiau nei 10 km. Patogumai, taip pat, kaip ir minėjau, labai prastai išvystyti, tik tais 2 kapinėse, tai kaip ir anksčiau sakiau, Antakalnio ir Našlaičių bei Vingio parko karių kapinėse, tų patogumų yra daugiausiai. Tai ir būtent ten buvo įvertinta, kad būtų pasiektas patenkinamas patogumų lygis. Tai šitoj vietoj mums dar reikėtų šiek tiek pasitemti. Turizmo potencialas kapinėse vėlgi nėra labai daug kultūrinę ar istorinę vertę liudijančių elementų, bet daugiausiai tokie objektai, kaip ir suprantama, yra susitelkę miesto centre arba jo periferijoje ir tai puikiai iliustruoja Rasų kapinės. Tai Rasų kapinėse būtų daugiau nei 267 objektai. Apšvietimas kapinėse turbūt irgi labai siejasi su tuo, ką miestas jau dabar įsivaizduoja kaip potencialią rekreacinę erdvę. Tai vėlgi, kadangi Rasų kapinėse yra nemažai turbūt ir kultūros paveldo objektų, tai ten ir gerai išvystytas apšvietimas. Tai yra ten gana nemažai šviestuvų. Danga kapinėse Vilniaus mieste yra pasiskirščiusi gana tolygiai visose grupėse ir tai galima susijęti iš esmės su kapinių veikimo statusu. Kokia įdomioji dalis? Įdomioji dalis, kad buvo sužinota, kad Rokantiškių kapinėse, kaip ir logiška, yra daugiausiai kapaviečių, tai daugiau nei 18 000. O Sentikių kapinėse buvo fiksuotas didžiausias kapaviečių ir bendro kapinių ploto santykis. Tai daugiau nei 57% visos teritorijos būtų vien kapai. Prieinamumas. Tai buvo išsiaiškinta įdomi dalis, kad daugiau nei 3000 Vilniaus miesto gyventojų kapinės būtų vienintelė prieinama žalioji erdvė 5 minučių atstumu. O tai puikiai iliustruoja Sentikių kapinės, kuriuose netgi daugiau nei 1000 žmonių galėtų pasiekti 300 metrų atstumu. Augmenijos būklė vėlgi, kaip ir danga, yra pasiskirščiusi gana tolygiai ir tai jau tikrai yra susijęs su veikimo statusu. Kaip matome, veikiančiose, pavyzdžiui, Liepynės kapinėse yra užfiksuota žemiausia NDVI reikšmė, tai visai netoli 30-ųjų. O didžiausias reikšmės fiksuotas neveikiančiose. Tai Gulbinų kapinėse yra fiksuota beveik 60-osios NDVI reikšmės, kas indikuoja apie iš esmės sveiką augmeniją. Padėtis gamtinėme karkase parodė, kad dauguma Vilniaus miesto kapinių būtų svarbios ekosisteminėme kontekste. Tačiau yra ir kapinių, kurios jos į tą tinklą ir nepatenka. Potencialia pakrova gyventojais parodė, kad daugiau nei 33 000 gyventojų kapinės būtų per 5 minutės pasiekiama žalioji erdvė. Tačiau turi ir
šiokią kitokią liūdnąją pusę, kadangi broliškosiose kapinėse būtų patiriama didžiausia apkrova. Tai gyventojui tektų tik 1,5 kvadratinio metro žaliosios erdvės. Bet į tai galima žiūrėti ir kitą dalyką, kad iš tikrųjų šioje vietoje trūksta žaliųjų erdvių ir tokios kapinės labai pasitarnautų naujosios Vilniaus gyventojams. Kapinių veikimo statusas tai turbūt iš visos Lietuvos Vilniuje yra pats įvairiausias. Daugiausiai turime ir neveikiančių, ir veikiančių, ir riboto laidojimo kapinių. Tai visose grupėse jų yra labai įvairiai. Apskritai galiu paminėti, kad Lietuvoje yra labai įdomi situacija, kadangi būtent miestai talpina daugiausiai riboto laidojimo kapinių, bet tai turbūt irgi suprantama, kadangi miestai nuolatos plečiasi, erdvės kapinėms plėsti nuolatos pradeda trūkti, todėl kapinėse pradeda laidoti tik į tą pačią kapavietę artimieji arba kiti šeimos nariai. Na ir paskutinis rodiklis tai yra transporto sukeltas triukšmas ir tarša. Tai pagal paskaičiuotą tarpinį balą buvo išsiaiškinta, kad vis dėlto Vilniaus kapinėse būtų pakankamai tylu. Tai puikiai iliustruoja naujosios Salininkų kapinės, kuriuose beveik nėra jokių objektų susijusių su kelių tarša. Na, o Grigiškių karių kapinėse, kas važiuosit šiandien ar rytoj namo, tai siūlau pasidaryti, kadangi įsikūrusios nedidelės kapinaitės patirtų didžiausią apkrovą. Greičiausiai ten būtų daugiausiai ir triukšmo, ir taršos dėl šalia esančio greitkelio. Tai toks trumpas mano pristatymas, bet norėčiau užbaigti dar šiek tiek kai kuriomis išvadomis. Didžiąją dalį pristačiau jau rezultatų skilti, tačiau norėčiau pabrėžti, kad daugiakriterinio vertinimo metodika iš esmės pasirodė tinkama, nes ir dabar geriausiai vertintos kapinės Vilniaus mieste yra vertinamos kaip didelę rekreacinę vertę turinčios erdvės. Na, pavyzdžiui, ir Vingio parko, ir tos pačios ir Antakalnio Našlaičių kapinės. Ir sukurta daugiakriterinio vertinimo metodika parodė skirtumus tarp kapinių dydžio, funkcijų bei infrastruktūros, kas leidžia nutiesti kelią į tolesnius tyrimus, aiškinantis, ar kapinės iš dėl to galėtų būti rekreacinės erdvės. Ir galbūt kažkoks pilotinis projektas, kad kažkokias kapinės galėtume įveiklinti. Tai tiek iš manęs. Ačiū uždėmesi.